Sveiki, mėlyji. Kviečiu žiūrėti laidą Grožis, stilius, sveikata. Na, o šį kartą mes jums paruošėme alternatyvą sportui liekninantys masažai. Unikali operacija Panevėžyje, pacientei persodintas žandikaulio kaulo blokas. Natūralūs ir aukštos kokybės produktai intimiai moterų higienai. Panevėžyje unikali operacija, odontologijos klinikoje šypsena pacientei persodintas žandikaulio kaulo blokas. Tokia operacija Panevėžyje atliekama pirmą kartą ir reikalinga tokiems žmonėms, kuriems dėl tam tikrų priežasčių nepavyksta įsriegti implanto. Žmonėms neseniai netekusiems vieno ar keleto dantų, planuojant ir atliekant dantų implantaciją, problemų paprastai neiškyla. Žandikaulio kaulas būna sveikas, nesutirpęs, į jį galima įsriegti vieną ar keletą reikiamo dydžio ir diametro implantų, ant kurių vėliau pritvirtinami dantų vainikėliai ir pacientas netrukus gali džiaugtis naujų ar naujais dantimis bei geriau kramtyti. Tačiau pasitaiko situacijų, kuomet implantacija užtrunka kiek ilgiau, o taip nutinka dėl seniai išrautų dantų, kai žandikaulis jau būna sutirpęs, arba dėl traumos prarasti dantis. Tokiu atveju reikalinga kaulo bloko persodinimo operacija. Šita operacija tiktų pacientams, kurių žandikaulių defektai yra dideli. Stipriai pakitę, žandikauliai stipriai sumažėjęs kaulo tūris. Ir įprastais metodais atstatyti teisinga anatomija arba pakankama kaulo kiekį, kad būtų galima implantuoti, yra sudėtinga. Arba labai komplikuota operacija, arba galbūt nėra pakankamai daug nuosavo kaulo gretimose srityse, iš kurių būtų galima paimti ir jį perkelti į trūkstamą vietą. Tai tiems pacientams, būtent sudėtingesniais atvejais, esant sunkesnei anatomijai, ir tinka šis metodas. Būtent dėl to jis ir buvo pritaikytas, nes įprastinėmis metodikomis, kaulo atstatymo metodikomis nepavyksta atkurti visomis kryptimis reikiamo kaulo kiekį. Kaulo bloko persodinimo operaciją galima atlikti bet kurioje žandikaulio dalyje, pasitelkiant naujausias chirurgijos metodikas. Pasak implantologo Evaldo Lukoševičiaus, dažnai pacientai išgirdę, kad bus panaudotas donorinis kaulas, išsigasta, tačiau iš tiesų šis terminas reiškia visai ką kita. Donorinis kaulas yra panaudojamas po įvairių medicininių procedūrų likusių pacientų kaulų. Įprastai yra panaudojama po ortopedinių operacijų gautas donorinis kaulas, kuris yra specialiai apdorojamas ir būtent pagal individualius paciento poreikius, tuomet iš to donorinio kaulo ruošiamas individualus kaulo blokelis. Tai atskirai donoro specialiai parinkinėti ir ieškoti, tarkim, kaip kad įprasta galvoti apie donorą, kaip apie pacientą, apie žmogų, kuris specialiai sutinka tai donorystės procedūrai, ne, tai nėra. Tai yra iš anksto, donorinis kaulas yra negyvas, jis tiesiog yra paruoštas taip, kad tiktų prieauginimui pacientui. Kaulo persodinimo operacija atliekama dantų klinikose. Jas atlieka tik didelę patirtį turintis aukštos kvalifikacijos burnos chirurgai. Panevėžyje tokia operacija atlikta pirmą kartą. Odontologijos klinika Šypsena iki šiol vienintelė klinika Aukštaitijos sostinėje, kurioje persodintas kaulo blokas. Jos yra pakankamai retos. Tai iš tikrųjų nėra įprastos operacijos, jos nėra lengvos operacijos tiek pasiruošime joms, tiek ir atlikime, reikalinga patirtis, reikalinga tam tikros techninis pasiruošimas instrumentais, pati klinika irgi turi turėti patirties jau kaulo prieauginimo srityje ir ne tik tais įprastinėse implantacijose. Tai nėra dažna ir be abejo, kaip operacija, kuriai pasiruošti reikia bendradarbiauti ir su užsienio laboratorijom, kurios ir gamina tą donorinį kaulą, tą blokelį donorinį. Tai iš tiesų reikalauja to tokio planavimo, nuoseklaus, detalaus gydymo plano sudarimo, galutinio tikslo žinojimo galų gale. Nedaroma vien tik tam, kad darytų operaciją, daroma su tikslu, kad ateityje būtų galima tą kaulą ir panaudoti ir tikslingai protezuojant.
Kaulo blokas po persodinimo sugyja su žandikaulio kaulu, tuomet jau galima įsriegti reikiamo diametro danties implantą. Pasak implantologo, kartais pacientai kategoriškai pasisako prieš dantų implantavimą, nes vis dar egzistuoja nuomonė, kad danties implantas gali trukdyti valgyti, šypsotis ar atrodyti dirbtinai ir neestetiškai. Tačiau dantų implantavimas yra viena pažangiausių šiuolaikinės odontologijos technologijų, kuri suteikia galimybę dantis praradusiems žmonėms vėl turėti juos naujus, gražius ir sveikus. Klinikoje šypsena naudojami implantai yra pagristi moksliniais tyrimais ir pripažinti visame pasaulyje. Jiems suteikiama garantija visam gyvenimui. Šiuolaikiniai dantų implantai, jie iš tiesų jau pakankamai įprastas gydymo metodas, tuomet, kai mes turime pakankamą kaulo kiekį. Skirti atstatyti dantis tose srityse, kur jų nėra. Kadangi iš tiesų tai jau yra labai gerai ištirtas metodas, pasiteisinęs metodas ir visam pasaulyje plačiai taikomas, dėl to gamintojai drąsiai teikia garantijas, teikdami visam gyvenimui, būtent implantų ir netgi proteziniai daliai, būdami užtikrinti, kad tai veikia, kad tas gydymas iš tikrųjų yra efektyvus. Odontologijos klinikos šypsena pagrindinis tikslas – kiekvienam pacientui sudaryti individualų gydymo planą ir už prieinamą kainą teikti pačias kokybiškiausias odontologijos paslaugas, kuriomis liktų patenkinti visi pacientai. Pacientų patogumui klinikoje šypsena taikoma lanksti atsiskaitimo už paslaugą sistema. Galima atsiskaityti ne tik grynaisiais ar pavedimu, bet ir išsimokėtinai. Odontologijos klinika šypsena už sveiką ir gražią šypseną. Sušilus orams daugelis pradeda rūpinti savo kūno formomis. Vieni valandų valandas plušo sporto salėse, na, o kiti ima laikytis drastiškų dietų. Tačiau jau galima pasiūlyti ir alternatyvą sportui ir dietoms, tai lieknynantis limfodrenažiniai masažai. Kviečiame susipažinti arčiau su šiomis procedūromis, kurias atlieka grožio ir sveikatos studija Siluete. Sušilus orams daugelis pradeda rūpinti savo figūrą. Parkuose ir stadionuose pastebime vis daugiau sportuojančių žmonių, kurie nori padailinti savo kūno formas. Tačiau ne visi turi laiko ir galimybių bėgioti ar valandų valandas plušėti sporto salėse. Todėl grožio ir sveikatos studija Siluete siūlo puikią alternatyvą – lieknynančius limfodrenažinius masažus su roll aparatais. Roll aparatai – tai yra viso kūno masažas, limfos tekmės kryptimi iš nuo apačios į viršų, tai yra pradedam nuo pado ir baigiam rankų pirštukais. Pereinama per visą kūną. Galima problematiškas vietas, tai pilvuką, sėdmenis, šonus, yra reguliuojamas greitis, yra reguliuojamas intensyvumas aparato. Tai yra gilesnis negu rankų masažas. Taip pat jis yra rekomenduojamas, kada norima numesti svorio, kada norima sumažinti celiulitą, pagerinti medžiagų apykaitą, pagerinti limfotaką. Limfos tekėjimo suaktyvinimas teigiamai veikia žmogaus sveikatą. Atsistato energija, stiprėja imuninė sistema, gerėja miego kokybė, mažėja patinimų ir kūno tirpimų. Yra paskaičiuota, kad per vieną valandą masažo su roll aparatais kūnas įgauna tiek judesių, kiek rankomis būtų galima atlikti per 3 valandas. Rezultatą taip pat gerina ir aparatuose įmontuotos specialios lempos, kurios šildo kūną ir skatina prakaitavimą. Studija kviečia išbandyti ir lieknynančią procedūrą su Vacuum Magic aparatu, kurio pagalba be didelių pastangų gražiais figūra juos po kelių procedūrų. Vacuum Magic aparatas yra vakuuminis aparatas, įėjimas, bėgimas takeliu, kada yra uždedamas guminis gražus sijonėlis ir įjungiamas vakuumas ir galima eiti į kalną. Greitis yra reguliuojamas, tai yra celiulito mažinimo, apimčių mažinimo procedūra. Jau įjungus šitą aparatą po 5 minučių, šitam aparate pradeda veikti vakuumas ir pradeda degti kalorijos. Taigi jis yra efektyvesnis negu bet kuris bėgimo takelis. Pati procedūra trunka pusę valandos, tai yra daromas kas antrą dieną procedūras ir pats rezultatas yra matomas 7-8 dienoj, 8 procedūrai, kadangi tai yra
sumažinamas celiulitas, pagerinamas kraujotaka, pagerinama limfotaka, kuri yra celiulito priežastis, pagerinama medžiagų apykaita, mažėja apimtis, stangrėja oda, gerėja nuotaika ir miego kokybė. Sportas šiuo aparatu dažnai vadinamas tiesiog 30 minučių pasivaikščiojimų vakuume. Tačiau neapsigaukit, pasivaikščiojimas vakuume nėra tas pats kaip pasivaikščiojimas parke. Tai procedūra, kurios metu ypatingas dėmesys skiriamas problematiškiausiams kūno vietoms. Humoristė Violeta Mičiulienė, arba labiau žinoma kaip tiesiog Stefutė, dėl savo įtempto darbo grafiko pripažįsta negalinti suleisti tokios prabangos kelias valandas plušėti sporto salėse, tačiau aparatai jai tikras išsigelbėjimas. Aš iš tikrųjų esu tinginė žiūri ir man tas sportas yra pats priimtiniausias. Aš tiesiog taip sportuoju, taip suprakitavau, taip pavargau. Ar pirmą kartą tenka išbandyti? Ne pirmą kartą. Atsitiko tokia bėda, bėdelė. Jūs mane girdit, viskas gerai. Čia ne ant to kaulų. Taip vat. Atsitiko tai, kad aš susiderėjau ir man šį pavasarį teko numesti svorio. Man per 2 mėnesius dabar visai netyčia nukrito 14 kg. Ir iš tikrųjų, riebalai nukrito, o kas paliko, tas mane patiko. Ir aš neturiu laiko bėgioti, ir aš nemėgstu, aš atsiprašau visų sportininkų, bet tai yra ne man ten, lakstyti, kiloti, tampyti, ne. Ir man Lina taip liekiokais pasiūlė šitą alternatyvą, kad visa tai, kas nukrito, gražinti į vietą lengviausiu būdu. Ir iš tikrųjų, va taip, žiauriai nuskambės, sėdi ir kaifuoji, o viskas tai daroma už tave. Ir malonumas, ir ta prasme, ir visaip taip rangais, ir tau viskas, ir jauties iš tikrųjų kaip po sporto. Ilgai trunkantis efektas pasiektas palaikomųjų procedūrų šiuo aparatų metu yra ko gero viena iš pagrindinių priežasčių lemiančių didžiulį roll aparatų populiarumą. Vos per kelis užsiėmimus pašalinamas nepageidaujamas riebalų sluoksnis, kuris atvirkščiai nei nustojus laikytis dietų ar kitų drastiškų būdų mesti svorį, nesugrįžta atgal. Po gal 2 ar 3 kartų viskas tau, kaip sakant, neskausmingai atsistato. Kažkaip tai iš pat pradžių netikėjau, nes aš stebuklais netikiu, aš didelė mergaitė, bet tai veikia. Aš einu ir matau, kaip visi žmonės žiūri ir galvoja, iš kur ta gražuolė dabar ateina. Ne, jeigu rimtai, iš tikrųjų aš einu ir aš taip einu ir reikalauju iš visų tipo, jūs nematot, kokia aš liekna, negi jūs ne, ir žiūri visi žmonės pastemi, mato, ką tu pulsuoji, tą ir mato, ir iš tikrųjų man svarbiausia, kad, kad lengviausiu būdu, dieve, kaip aš nemėgstu sunkiai dirbti. Beje, jei neturite kur palikti savo mažylių, atsiveskite juos kartu. Kol sportuosite, jūsų atžalos galės savo smagiai žaisti. Grožio ir sveikatos studija Siluete įsikūrusi vasario 16-osios gatvėje Senamiesčio verslo centre. Pavasaris pats metas pradėti rūpintis savo figūrą. Na, o dabar pristatome jums prekinį ženklą Gentle Day, kurį jau įvertino ne tik Lietuvos, bet ir Europos moterys. Gentle Day teikia aukščiausios kokybės higieninius įklotus, paketus bei kitas priemonės skirtas intimiai moters higienai. Šios priemonės ne tik palengvina moterų savijautą, tačiau leidžia joms jaustis kur kas saugiau ir komfortiškiau. Daug kalbame apie madas, šukuosenas, depiliaciją, o intimi higiena iki šiol yra tabu. Statistiškai apie 70% moterų kenčia nuo intimiosios srities uždegimų, niežulio bei deginimo. Laikantis tinkamos higienos šių problemų ir dėl jų kylančių ligų galima išvengti. Taigi pagrindinis intimios higienos tikslas palaikyti reikalingą rūgštinę terpę makšties mikrofloroje, išsaugoti sveikatai naudingą probiotinių pieno rūgšties bakterijų kiekį. Prekinis ženklas Gentle Day pristato prekes intimiai higienai, atitinkančias visus standartus. Mes, kurdami produktus, mes ieškom tokių medžiagų, kurios būtų, kaip sakyt, sveikos žmogaus organizmo arba nekeltų grėsmės jo organizmui, kad nebūtų kažkokių sunkiųjų metalų, formaldehido, kad neišskirtų būtent tokių nesveikų cheminių medžiagų. Tai mes visada atsižvelgiam į produkto ekologiją, kad būtų sveika žmogaus organizmui, todėl visi mūsų produktai yra sertifikuoti ekologiški arba organinė medvilnė. Taip pat tamponus turim irgi organinės medvilnės.
žodžiu, būtent atkreipiam dėmesį į tai, bet taip pat mes stengiamės kažką naujo tokio pristatyti inovatyvaus. Tai jeigu mūsų įklotai yra su anijonu juostele, tai yra ne visai jau naujas galbūt dalykas, jau daug kam girdėtas, bet vėlgi tai apsaugo moters organizmą nuo bakterijų, nuo blogo kvapo ir tai yra labai svarbu menstruacijų dienom, kai būtent toje terpėje labai greitai bakterijos plinta. Tai žodžiu, mes stengiamės, ieškom ir kuriam tokius produktus, kurie būtų ekologiški ir kurie būtų inovatyvūs tuo pačiu. Gentle Day paketai pasižymi labai aukštu sugeriamumu. Dauguma įprastų paketų sugeria apie 15-30 ml skysčio, tačiau jų paviršius lieka šlapės, o tai dažna odos sudirginimo priežastis. Gentle Day paketai sugeria kur kas daugiau skysčio ir paviršius lieka sausas. Tuo galima įsitikinti atlikus sugeriamumo testą. Aš parodysiu bandymą sugeriamumo tokį testą. Bet labai bus aišku, kuo išsiskiria mūsų paketai nuo kitų. Tai yra būtent tuo sugeriamumu. Tai aš imu dabar 50 ml ir pilu į mūsų paketą. Pilu į kitą gerai žinomą paketą. Kaip matot, kokia situacija yra. Vanduo nesusigeria. Čia yra Gentle Day paketas ir kaip matome, jis visiškai išlieka sausas. Vėlgi tai yra labai gerai odai, kadangi oda irgi nekontaktuoja ištisai su drėgme. Na čia kaip matom, rezultatas visiškai prastas ir čia net nereikia nieko rodyti. O čia praktiškai irgi 50 ml tai yra visiškai šlapio. Ką reiškia? Kadangi mūsų paketai sugeria žymiai daugiau negu kiti, jų nereikia tiek daug. Tai kartais kaina atrodo didesnė, bet jų sunaudojimas yra mažesnis ypatingai pirmomis dienomis. Taip pat anijonų juostelės lopina blogą kvapą ir bakterijas, reiškia irgi nereikia taip dažnai keisti paketo. Moteris gali jausti saugi ir gaivi ilgesnį laiką. Intime higiena ypač atidžiai reikia rūpintis menstruacijų dienomis. Menstruacijų kraujas ir taip pat yra palanki terpė bakterijoms daugintis, o karštomis vasaros dienomis ši savybė dar labiau sustiprėja. Drėgnoje šiltoje terpėje bakterijos kuo puikiausiai dauginasi ir gali plisti aukštyn tiek į makštį, tiek į šlapimo takus bei sukelti infekcijas. Todėl čia labai svarbu, kad jūsų naudojamos priemonės būtų ekologiškos ir nesukeliančios alergijos. Kuo išsiskiria mūsų paketų, tai yra paviršius labai svarbu, yra neaustinė medžiaga, jinai nedirgina odos. Mes esam atlikę self-patch testą, kur buvo įrodyta, kad mūsų paketai visiškai nulis alergijos kažkokios odos. Tai aš labai rekomenduočiau mūsų paketus rinktis moterims, kurios alergiškos. Ir ypatingai vasarą, kai oda nekvepuoja ir šunta, kadangi mūsų paketai puikiai praleidžia orą. Tai su jais vasarą nesijaučia to karščio tokio ir tikrai komforto lygis visai kitas. Gentle Day pristato ir intimiosios higienos prausiklį, kuris nesukelia makšties ar odos sudirginimų, sukurtas be kvapniųjų medžiagų. Jis turi pieno rūgšties, tai išlaiko pH balansą tinkamą tiek intimiai kūno odai, tiek ir visam kūnui. Jis yra su alijošimi ir spanguolių ekstraktu. Tai ir gaivina odą, ją drėkina, su ją nusiprausus nesijaučia tempimo jausmo. Tai vat parduotuvėse jau gali ieškoti moteris būtent tokio buteliuko, tokio įpakavimo. Kalbant apie intymę moters higieną, labai svarbu vaidmenį atlieka ir kelnaitės. Kone visi ginekologai patvirtins, kad sintetinės kelnaitės yra pats blogiausias pasirinkimas. Jos nesugeria natūralios drėgmės, o tai skatina bakterijų dauginimąsi. Kartais nepakeičiamoms kelnaitėms su juostele taip pat verta pasakyti griežtą ne, nes jos dirgina odą, gali sukelti uždegimą, vienligę ir kitus nemalonius dalykus. Pirmenybę reiktų teikti patogioms medvilninėms kelnaitėms. Gentle Day sukūrė išskirtines kelnaitės, kurios
ne tik prisotintos sidabro jonais, bet ir yra unikalaus dizaino, kuris leidžia moterims jaustis kur kas saugiau ir komfortiškiau. Kelnaitės yra išskirtinės pačia medžiaga. Tai yra tikrai labai aukštos kokybės medžiaga. Kartais atrodo medvilnė, tai turėtų būti tokia stora, burbuliuotis kaip plauna, ar ne, arba išsitampyti, tačiau medžiaga yra iš tiesų labai plona, labai tampri, kadangi tai yra ekologiška medvilnė su elastanu. Tai jinai gerai labai apblunda. Turime kelnaičių 5 modelių, kaip matom, čia visi sukabinti. Turim ir su gomytėm, ir su nėrinukais, kūno ir juodos spalvos. Dar kalbant apie medžiagą, medžiaga yra su sidabro jonų apdaila, Silver Plus apdaila. Tai yra naikina blogą kvapą ir apsaugo nuo bakterijų. Vėlgi, moteris gali jaustis ir gaiviau, ir švariau ilgesnį laiką. Kuo dar šios kelnaitės išsiskiria? Tai yra vidinis klinelis, už kurio kabinasi paketas. Reiškia, paketo sparnelių mes nematysim iš išorės. Mes patentavome šį dizainą, taip pat siūlės yra labai plonos ir tokios malonios, neįsirėžia į kūną, bet tikėčiau visiškai. Mes kuriant šiuos modelius, aš būtent bandžiau, ieškojau tokių galimybių, kad nebūtų nei etikečių, nei kažkokių siūlių labai skausmingų arba paliekančių kažkokius įsirėžimus. Taip pat atkreipėm dėmesį į būtent įsirėžimą į apatinę kūno dalį. Žodžiu, kiekviena smulkmena buvo apgalvota ir moterims, kurioms, sakykim, gal sportuoja, jos reikia sporto klube persirengti, galbūt eina pas gydytoją, reikia kabinete taip pat nusirengti iki kelnaičių. Tikrai yra puiku, nes niekas nepastebės, kad yra menstruacijos ir kad moteris su paketu. Netgi einant į pležą, vat, galima panaudoti, kad ir šitokį modeliuką deginantis, aišku, nesimaudant, bet jeigu moteris nenori naudoti tamponų, ji pilnai gali paslėpti sparnelius, jų nesimatys ir jinai gali su tom kelnaitėm ir degintis. Gausioje higienos produktų rinkoje Gentle Day išsiskiria naujoviškumu ir nuoširdžiu rūpinimusi moters sveikata. Šio prekės ženklo produktų įsigyti galite didžiuosiuose prekybos centruose, vaistinėse ir kai kuriuose kosmetikos parduotuvėse. Taip pat įsigyti galite ir Gentle Day elektroninėje parduotuvėje. Šį kartą tiek naujienų apie grožį ir sveikatą. Dėkoju visiems žiūrėjusiems. Likite gražūs ir sveiki.